Jūs girdite laidą 7 diena. Rugpjūčio 31 dieną amžinybėn iškeliavo kardinolas Karlas Marija Martinis, ilgametis Milano arkivyskupas, garsus biblistas, jėzuitų ordino narys. Mažoji studija savo radio rekolekcijų metu yra supažindinusi klausytojus su šio dvasininko knygomis apie apaštalą Paulių ir Dievo tautos vedlį Mozę. Kardinolas Martinis, eidamas Milano ganytojo pareigas, buvo alus bažnyčio dialogo su netikinčiaisiais šalininkas ir nuolatinis televizijos ir radio laidų dalyvis. Prieš dešimtmetį dėl amžiaus atsistatydinęs iš pareigų, jis buvo persikėlęs gyventi į Jeruzalę, kad ten galėtų atsidėti šventojo rašto studijoms ir meditacijai. Blogėjant sveikatai, paskutiniuosius gyvenimo metus jis praleido jėzuitų globos namuose prie Milano. Kitą dieną po kardinolo Martinio mirties italų spauda paskelbė jo paskutinį interviu, duotą kunigu jėzuitui ir vienai artimai bičiuliai. Pateikėme šio jaudinančio pokalbio tekstą, kurį perskaitys Virgilijus Kubilius. Šiandieninę padėtį bažnyčioje kardinolas apibūdino taip. Turtingoje Europoje ir Amerikoje bažnyčia yra pavargusi. Mūsų kultūra paseno, mūsų bažnyčios yra didelės, mūsų maldos namai tušti, mūsų bažnyčios biurokratija pasidarė neproporcinga, mūsų liturgija ir liturginiai drabužiai atrodo pompastiškai. Ir vis dėlto, galbūt šie dalykai išreiškia tai, kuo šiandien pavirtame? Gerovė yra toks dalykas, kurį nelengva nešioti su savimi. Mes esame liktas turtingas jaunuolis, kuris nuliūdęs pasišalino, kai Jėzus pakvietė jį tapti savo mokiniu. Žinau, kad negalima taip lengvai imti ir palikti viską. Tačiau bent jau turėtume ieškoti žmonių kunigystei, kurie būtų laisvesni ir būtų arčiau kitų vyrų bei moterų. Tokių, kokie buvo arkivyskupas Romero ir jėzuitai kankiniai Salvadore. Kur šiandien yra tie herojai, kurie mus įkvėptų? Jokių būdų neturėtume apsiriboti vien instituciniais saitais. Kunigas Karlas Raneris mėgo kalbėti apie žarijas, rusenančias po pelenais. Šiandieninėje bažnyčioje matau tokią gausybę pelenų, dengiančių žarijas, jog dažnai mane užvaldo bejėgiškumo jausmas. Kaip nukasti pelenus nuo žarijų, kad meilės liepsna vėl įsipliekstų? Visų pirma, reikia atrasti pačias žarijas. Kur yra tie žmonės, kur tie kilnia dvasiai panašus į gerąjį samarietį? Kas turi Romos šimtininko tikėjimą? Arba Jono krikštytojo užsidegimą? Arba Pauliaus narsą? Kur yra tokie tikintieji kaip Marija Magdalietė? Siūlyčiau popiežiui ir vyskupams atrasti 12 netradiciškai mąstančių žmonių, kurie imtųsi lyderių vaidmens. Tokių, kurie būtų arti vargšų, kurie gebėtų pažadinti jaunus žmonės, kurie trokštų išmėginti naujus metodus. Mums reikia žmonių, kurie mestų mums iššūkį, žmonių, kurie būtų uždegti dvasios, kad toji dvasia galėtų visur plisti. Klausimas, kaip kovoti su bažnyčios nuovargiu, kardinolas Martinis sakė. Siūlyčiau 3 labai svarbius būdus. Pirmasis yra atsivertimas. Bažnyčia privalo pripažinti savo klaidas ir pasukti radikalių pokyčių keliu, pradedant popiežiumi ir vyskupais. Pedofilijos skandalai mus įpareigoja žengti šiuo atsivertimo keliu. Klausimai apie lytiškumą ir visas temas susijusias su žmogaus kūnu yra puikus pavyzdys. Tai labai svarbus klausimai visiems, ir kartais jie net atrodo pernelyg svarbus. Turime paklausti savęs, ar žmonės vis dar klauso bažnyčios patarimų susijusių su lytiškumu. Ar bažnyčia vis dar tebėra autoritetingas atramos taškas šioje srityje? Ar ji viso labo tik karikatūra žiniasklaidoje? Kitas būdas yra Dievo žodis. Antrasis Vatikano susirinkimas sugražino katalikams šventąjį raštą. Tik tai tie, kurie suvokia šį žodį savo širdyse, sugebės dalyvauti bažnyčios atsinaujinime ir į asmeninius klausimus pateiks teisingus atsakymus. Dievo žodis yra paprastas. Jis tik ieško klausiančio širdies, kuri būtų jo bendrakeleivė. Nei dvasinkija, nei kanonų teisė negali pakeisti asmeninio atsakymo. Visos mūsų turimos išorinės taisyklės, įstatymai bei dogmos yra nukreiptos į tai, kad būtų galima išgryninti tą vidinį balsą ir išvelgti dvasę savyje. Koks yra sakramentų tikslas? Tai yra trečiasis išgydymo kelias. Sakramentai nėra įrankiai skirti žmonėms drausminti. Sakramentų tikslas padėti žmonėms jų gyvenimo kelionėje, taip pat ir ištikus silpnumo akimirkoms. Ar atnešame sakramentus tiems žmonėms,
kuriems reikia naujų jėgų. Mąstau apie visus, kurie yra išsiskyrę ir vėl susituokę, apie išplėstas šeimas. Jos yra reikalingos ypatingos globos. Bažnyčia palaiko santokos neišardomumą, bet tai malonė ženklas, kai santoka ir šeima laikosi iš vien. Mūsų laikysena tokių išplėstinių šeimų atžvilgių lems tai, kaip ateinanti karta reaguos į bažnyčią. Antai moteris palikta vyro randa naują partnerį, kuris rūpinasi ją ir jos trimis vaikais. Ši antroji meilės istorija turi laimingą pabaigą. Jei tokia šeima yra diskriminuojama, tada atstumiama ne tik motina, bet ir jos vaikai. Jei tėvai jausis esantis už bažnyčios ribų arba nepatirs jos paramos, tada bažnyčia praras ateinančią kartą. Prieš komuniją mes melsdamiesi sakome, viešpatė, nesu vertas. Mes juk žinome, kad nesame verti. Meilė yra malonė. Meilė tai dovana. Klausimą, ar išsiskyrę žmonės gali priimti komuniją, reikėtų apversti aukštyn kojomis. Kaip galėtų bažnyčia padėti nunešti sakramentų teikiamą jėgą tiems, kurie gyvena sudėtingoje šeimininėje situacijoje? Paklausęs, ką jis pats asmeniškai daro bažnyčios silpnumo akivaizdoje, kardinolas kalbėjo. Bažnyčia yra 200 metų atsilikusi nuo laiko. Kaip čia yra, kad ji pati negali išsijudinti? Ar mes ko nors bijome? Gal jaučiame baimę, o ne drąsą? Betgi tikėjimas yra bažnyčios pamatas. Tikėjimas, pasitikėjimas, drąsa. Aš esu senas ir ligotas, priklausomas nuo kitų pagalbos. Geri žmonės, kurie mane supa, leidžia man pasijusti mylimam. Ši meilė yra stipresnė negu nusivylimo jausmas, kuri kartas nuo karto jaučiu dėl bažnyčios Europoje. Tik tai meilė gali įveikti nuovargį. Dievas yra meilė. O dabar aš jūsų klausiu, ką jūs galite padaryti bažnyčiai? Tokius testamentinius žodžius savo bažnyčiai paliko amžinybėn iškeliavęs kardinolas Karlas Martinis. Popiežius Benediktas XVI jo laidotuvių dienai skirtame laiške rašė. Jis buvo Dievo žmogus. Jis ne tik studijavo šventąjį raštą, bet jo šviesa vadovavosi savo gyvenime, kad viskas būtų didesnė Dievo garbei. Kupinas sielovadinio rūpestingumo, jis nesišalino sunkumų, buvo dėmesingas ir artimas visiems, pasimetusiems, vargstantiems ir kenčiantiems. Atsisveikinti su ištikimuoju Evangelijos ir bažnyčios tarnu, į Milano katedrą buvo susirinkę apie 200 tūkstančių žmonių.